Romai, ką jums reiškia Baltijos kelias? Nu, aš kai nebuvau, tai pasiskambinom su žmona. Sakau, žmonelė, nueik, nes ten netoli gyveno Pašilaičiuose tuo metu. Paėmė šuniuką, nu ir nuėjo, ir kaip tik stojo tą grandinę, nu, sakau, atsižymėjom kaip šeima, kaip reiškia, kaip tautiečiai. O jūs buvote pats pirmasis nepriklausomos Lietuvos olimpinis čempionas. Koks buvo jausmas būti pirmam išėjus rankose nešant Lietuvos vėliavą? Nu kaip čia, jeigu taip paprastai kalbant, šiurpuliukai per odą ėjo, nes pirmą kartą ir man toks laimėjimas pirmą kartą buvo ir žinau, kad Lietuva tikėjosi iš manęs jau. Ir aš labai norėjau tą padaryti. Pavyko. Gaila, kad negalėjau apibėgti tuo metu, gal nežinojau tuo metu, kad reikia apibėgti aplink stadioną su vėliava. Bet žiūriu, ten bėgioja sportininkai, viskas ir neleido turbūt. Bet tą vėliavą pernešiau, nors ten 200-300 metrų, bet vis ten pasididžiavimu buvau kupinas, kad įvykdžiau tai, ką norėjau. Ir kad Lietuvą nepyliau. Turbūt ne vienas sportininkas norėjo jūsų vietoje būti. Manau, kad taip, manau, kad taip. Tikriausiai pirmiausia norėjo mano visada konkurentas, tai Šultas buvo vokietis, kuris Seulė man irgi patvarkė gerai, o tai aš jam atsikeršiau, reiškia, Barceloną. Koks jausmas yra sportuoti jau nepriklausomoje Lietuvoje? Nu, truputį kitaip, nes mes visi, kurie labai gerai sportavom, buvom Tarybos Sąjungos rinktiniai ir tuo metu vis dėlto atstovavom tokiai didžiuliai šaliai, kuri buvo ne Lietuva. Nu, kaip pradėjom startuoti už Lietuvą, čia buvo visai kitas jausmas. Jau žinojom, kad mes startuojam konkrečiai jau savo šalį ir duodam visus tos laimėjimus ir pergalės ir Lietuvą garsinam jau kaip lietuviai. Kaip keitėsi jūsų sporto šaka per vat, tą 30-metį? Labai stipriai pasikeitė. Atėjo nuo naujos kartos sportininkų, kurie vis dėlto yra, galiu atvirai kalbant, talentingesni. Turėjo daugiau gabumų, ištobulėjo metodikos, kurios šiau būdavo, ir rezultatai iš karto automatiškai pakilo. Yra tokių paradoksų, pavyzdžiui, moterų diskas ne tiek pakilo, kiek vyrų diskas. Ir manau, kad čia yra didelis ir šie laikiniai vaikinai yra daug aukštesni, greitesni, turbūt šoklesni, negu buvom mes. Jaunimas daug pasidarė praktiškesnis toksai. Mes sportuodavom daugiau iš tokios idėjos, kažkiek tai būdavom fanatizmo daugiau. Jūs dirbate su jaunais žmonėmis ir jūs kalbate apie tai, galbūt, pavyzdžiui, bandote kažkaip, nežinau, na, įskiepyti tą suvokimą, ką reiškia nešti tą savo šalies vėliavą? Aš tikiuosi, kad yra taip, kad jie sportuoja taip kaip mes, bet aš manau, kad biški yra pasikeitę jų požiūris į sportą. Daugelis jaunų žmonių nori tų laimėjimų labai greitai pasiekti. Mes visai kitoj sistemai gyvenam. Mes esam produktas, aš pavyzdžiui, esu tų laikų, nes kitaip nepasakysiu, o jie yra šių laikų ir jie visi kitaip masto apie tai. Aš matau, jeigu žmogui sportininkui jaunam neina, jis geriau meta tą ir išeina. Mūsų laikais taip nebūdavo, mes jau eidom lyg galo, net jeigu matau, kad aš pasiekti nieko negaliu. Nu, ačiū Dievui, kad man pavyko pasiekti, bet būna ir tokių atvejų. Bet jie didžiuojasi vis dar atsigaudami Lietuvą? Be kalbų, čia Lietuva yra šventas dalykas ir manau, kad ir šiais laikais, ir anais laikais, ir daug metų visą mes didžiuodame. Šitas jau Lietuvos vėliava turi būti aukštai iškelta.